Lapkričio 16 diena. Vilnius Siemens Arena. Didžiausias Europoje jubiliejinis Bushido federacijos 20-mečio turnyras KOK Bushido Heroes 2019. Pajėgiausi Lietuvos ir užsienio kovotojai, efektinga Bushido Angels merginų komanda, muzikiniai atlikėjų pasirodymai ir įspūdinga šou programa. Nepraleis stipriausio rudens įvykio. Lapkričio 16 dieną Vilniaus Siemens arenoje. Iš ankstinius bilietus platina tiketa. Visa informacija bushido.lt.